Sveiki. Šiandien birželio 18 diena, 18 valandų 25 minutės, aptarsim turbūt svarbiausius įvykius birželio 17 dienos arba 17 paros, kas įvyko. Taip, rašistė atliko 33 oro antskrydžius ir 59 apšaudimus iš reaktyvinių ugnies sistemų. Per šios apšaudimus, kaip bebūtų gaila, nukentėjo civilinė infrastruktūra ir gyventojai. Kai visada nukentėjo dažniausiai nuo šito reikalo pasienio zona, Černihovas, Sumai ir Charkovas. Puolimo kryptis išlieka tos pačios. Standartinės Bachmutas, Limanas, Marinkos kryptis, Avdijevka. Šiose kryptise buvo atliktos 36 puolimo operacijos, būtent rusai tai atliko, rašistai. Bet didžioji dauguma jų buvo nesėkminga. Yra kai kur ir pasiekimų, tai yra Marinkos kryptė, apie tai šiek tiek toliau. Tai, Baltarusijos pasienį nuo Lenkijos iki Černihovo situacija be pakeitimų, kai visada ramu, Baltarusiai niekur kol kas nesiruošia nieko daryti, tik tai stebi ir stebi pasienio zoną. Žiūrėsim, kas bus toliau. Eilinį kartą apšaudyta Černihovo Sumo Charkovas rytis, panaudojant reaktyvinės salvinės sistemas. Tai, ką ir minėjau, Bresto srity priešas išsiskleidinėja BAL sistemą. O čia jau yra kažkas naujo, aš apie tai buvau minėjęs turbūt prieš 2 ar 3 dienas. Kas tai yra BAL sistema? Skirta pakrančio apsaugai kovai su laivais. Sistema priimta į ginkluotę nuo 2018 metų. Tai gan galima sakyti nauja sistema, jų daug nėra, taip pat ir raketų nebus ten kažkokio didelio kiekio. Tai yra dviejų tipų raketos H-35 ir H-35U. Kas tai yra H? H-35 tai yra senesnio tipo, jinai skrenda iki 160 km ir H-35U iki 250-260 km, ką pavyksta rasti viešuose šaltiniuose. Aišku, būtent H-35U nieko čia naujo nėra. Puikiai žinoma, turbūt raketa Neptun, taip, ta pati, kuri Maskva pasiuntė į dugną. Tai šita būtent 35U yra stipriai modernizuota, pridėta elektronikos ir tokiu būdu jinai pasiekė rezultatą. Tai įdomu, su kokiais plaukiančiais žemės laivais, antžeminiais laivais kariaus būtent su BAL sistema. Nu, matysim. Sprendinys, nežinau, arba baigėsi raketas, arba dar kažkas, ko sveikam protui nesuprasti. Nu, ten ligoniai. Kupiansko limano kryptyje mūšiai tęsiasi. Pakitimų nematyt, ten realiai puolam, atsitraukiam. Aišku, ukrainiečiai taip pat vykdo žvalgybinės operacijas, bet į stiprius mūšius nesivelė kontratakas, tiesiog sekina priešą esimose pozicijose ir naudosi progą, kai jisai puola. Bachmuto kryptyje prie Klišyvkos verda intensyvios kovos, tiksliau rytinėje Klišyvkos pusėje. Rusai naudoja stipriai intensyviai aviaciją bei artilerijos ugnį. Minimalus Ukrainos pajėgų pasistumimas į priekį yra iki kelių šimtų metrų. Nu, kaip jie bespaustų, bet ten vis dėlto judama į priekį, lengvai. Ir manau, kad vieną dieną matysim, kad Bachmutas jau mūsų. Kaip ir minėjau, per vakar, kad jau atkovota pačią Bachmutą 16 kvadratinių kilometrų, tai yra daug. Tikrai daug, kaip miesto mūšiuose, tai sakykime 16 kvadratinių kilometrų, tai yra, jeigu kilometras imkime 2 km plotis 8 gylis, tai praktiškai 16 kvartalų. Yra ką veikti. Avdijevkos kryptyje. Taip pat vyksta intensyvus mūšiai, naudojant aviaciją iš abiejų pusių. Čia vat, vyksta tikrai intensyvus. Stipriai spaudžia Rusijos pajėgas, sakykim, ir bando judėti link Donecko krypties. Čia yra pasiekimo,
apie kilometrą yra prasiskverbti į priekį. Tai Avdijevkos kryptis jau rusams tampa galvos skausmu, nes kuo toliau, tuo bus sudėtingiau, jie artėja prie Donecko, ten jeigu dar sugebės padaryti prasiveržimą, tai bus įdomi situacija būtent Donecke ir Donecko mieste. Ką rašys tai darys, aš dar nežinau, nežinau jų planų. Negaliu net įsivaizduoti, nes jie patirties mūšio mieste neturi, jie daugiau turi mūšio naikinimo išdegintos žemės taktikos principą. Tai va žiūrėsim, ką darys Donecke. Marinkos kryptyje Rusijos pajėgos šiaurinėje pusėje sugebėjo perimti iniciatyvą ir užimti naujas pozicijas. Ten mestos didelės Rusijos pajėgos Marinkos užėmimui. Negaili, nei žmonių, nei technikos. Panašiai kaip Bachmute. Svarbu paimti, nesvarbu kokią kainą. Tai čia tikrai negaili savo žmonių, meta viską, kad tik tai būtent paimti Marinką. Bet kas svarbiausia, jeigu jie nelaimi mūšio su ginklais, tai bando antrą pusėlinę taktiką. Tikrai jinai gerai išdirbta sovietų. Taip kaip sako, na Berlin jie mėgsta, tai čia na Marinkų per lavonus, savo lavonus ir jų yra daug. Tai žemė bus tikrai patrešta idealiai, tolbiau, kad ten Marinkoje mūšiai vyksta jau 10 metų, aš nesizduoju, kiek ten pritešta jų yra. Nu, drįskiai, ką padarysi. Berdensko krypti, priešas prarado pozicijas prie Novodonecko, taip pat Ukrainos pajėgos turi iniciatyvą linijoje Novodoneckas Stepnoja. Tai čia būtent Uhledaras, prie Uhledaro šiek tiek bando priešą silpninti ir ieškoti jo tikrai silpnų vietų, per kur būtų galima smogti. Bet prieš tai jie turėtų žemėlapį, aš dabar parodysiu, tai vat šitoj vietoj turėtų tą iškišulį panaikinti ir tada manau, kad Uhledaro kryptis pasitęs, nes dabar jeigu to iškišulio nepanaikinus, tenai įėjus į priekį, plus čia gali gauti labai stipriai užnugarį, būtent nuo čianai. Tai tiesiog laukiam, žiūrim, kas vyksta toliau. Zaporožės krypti nieko naujo net kovota, tik suintensyvėjo mūšiai prie Novodanilovkos ir Lapkovo. Lapkovas tai yra būtent, va šia žemėlapį matot, nieko ypatingo, ten tiesiog intensyvus vyksta mūšiai. Chersono krypti priešas grįžinėja į pirminės pozicijas, iš kurių pasitraukė prasidėjus, įvykus potviniui. Ir ten bando įsitvirtinti, laiko nešvaistydamas. Artėja vis arčiau kranto linijos, aišku, kranto linija dar yra ką veikti pasiekti, nes ten vanduo stovi, bet ten, kur vanduo jau atsitraukia, jie bando įsitvirtinti. Aišku, kas svarbiausia dabar, ką padarė, tai moralė nežinau, kokia gali būti. Šiandien tiksliau pasėdėjau jų Telegram kanaluose, pašmirinėjau, kai kur prisiregistravau. Tai ten tikrai daug informacijos, pletkų girdim, tikrai tų, kur, sakytų ukrainiečiai, tai sakyčiau pletkai, bet jeigu jau jų telegramai skamba nuo tų dalykų. Aišku, išleido Driskiams įsakymą, sužeistuosius gydyti nesvarbu kokio lygio sužeidimas, okupuotose teritorijose, jokios evakuacijos į Rusijos teritoriją, išskyrus karininkus. Tai reiškia, ar tu eilinis, ar tu zekas, ar tu dar kažkas, ar savanoris atvykęs čia kariauti, seržantas, nežinot, išskyrus karininkus, evakuoti. Visus kitus vietoje gydom. Kuom gydys, nežinau, specialistų trūkumas yra tikrai didelis, lauko ligoninės, įsivaizduokit, tai yra košmaras. Aišku, mum yra gerai, kad jie greičiausiai po tokių gydymų negrįž į fronto liniją. Tai irgi yra pliusas. Gerai nugydyt, svarbiausiai. Tam tikslui atidaromos lauko ligoninės, kurios greitai užsipildo. Aišku, tam tikslui naudoja mokyklas, kultūros namus, ambulatorijas, poliklinikas verčia lauko ligoninėmis ir ten guldo sužeistuosius. Klausimas, ar guldo sužeistuosius, ar tiesiog paguldo tam, kad išeitų, palaukia tol, kol išeina pas Kobzoną į koncertą. Tai čia jau jų reikalas. Tai galite įsivaizduoti, kokiais kiekiais, kaip sparčiai pildosi jų ligoninės. Jeigu ukrainiečiai deklaruoja, kad sunaikinamai apie 600 driskių, tai minimum
1200 yra, kad dauginkim iš mažiausios skaičiaus, viens prie dviejų, vienas žuvęs, du sužeisti. Tai mažiausiai per dieną, per parą 1200 sužeistieji. Tai yra tikrai nemaži skaičiai. Įsivaizduokit 1200 sužeistųjų, kiek lovų reikia, kiek patalpų reikia ir taip toliau. Nu, nerealo skaičiai. Taip, Ukrainos aviacija atliko 17 oro antskridžių, mažoka, tai aišku, pagrindiniai antskridžiai kaip ir buvo, Avdijevkos kryptyje, toliau ties Bachmutu. Reaktyvinės artilerinės salvinės sistemos atliko virš 1400 šūvių. Į numatytus taikinius. Va čia tai yra superinis reikalas, 1400 šūvių reiškia, kas valandą po 60 kažkur šūvių atliekama. Per valandą. Tai yra reaktyvinės salvinės sistemos, ugnies sistemos. Ką tai reiškia? Tai tie patys Heimersai ir visos kitos, ką jie gali panaudoti. Tai, aišku, ir gradai šitą sistemą įeina, bet įsivaizduokit, vis tiek tai yra daug, 1400 taikinių. 60 taikinių pasiekia apšaudoma per valandą. Tai vat, apie tai aš turbūt pakalbėsiu, kodėl čia užsiakcentavau šitoj vietoj, kuo būtent dėl aviacijos. Ar jinai bus tikslinga, ar jinai padės, ar nepadės, nes čia vat, ir yra daug klaustukų. Aš tiesiog pasakysiu savo nuomonę, jūs galit pasakyti patinka, nepatinka. Iš tikro, jeigu pritarėt, galite dėti pliusiukus, tai bus įdomu pažiūrėti, daug pliusų surinksim, tai sakom, kaip kariškiai būna veiksmų vertimo variantas, ta prasme, tu darai planą, trys variantai ir dedi, kaip sakoma, žaidi pliusų minus vakarą, pliusų minusų vakarą. Ir iš to priėmė būtent tą sprendimą, kuris daugiausiai tą planą, kuris patvirtina tiksliau tą planą, kuriam daugiau pliusų surinkai. Arba tiesiog kartais pritraukia pliusus į vietoj to minusą, nes iš to plano galbūt šitas veiksmas būtų geresnis ir siek patvirtinti tą planą, kuris yra su daugiau pliusų. Taip, numušta. K-52, tai yra superinis reikalas, tai yra tankų žudikas, jisai trukdė mums tada judėti. Ir sunaikinti 7 žvalgybiniai be piločiai orlaiviai. Sunaikinta vienas valdymo štabas, 3 susitelkimo rajonai, 5 artilerijos padalinių ugnies pozicijos, bei 4 REP. Super, REP tai yra radioelektroninė blokavimo sistema, kuri neleidžia skraidyti dronams, blokuoja radio ryšį, nustato, tiksliau prie jos yra dar radio ryšio operatorių, radio ryšio žvalgyba, RR vadinama, radio razvietka, tai jie atsakingi už tai, kad surasti būtent spinduliuotės, tai tos pačius rebus ukrainiečių, tos pačius bepiločio orlaivio operatorius ir į ten nukreipti ugnį. Taip pat blokuoti oro erdvę, daryti, leisti trikdžius, kad bepiločiai neturėtų ryšio. Tai yra blokuoti GPS'us ir radio valdymą bei video iš dronų. Per parą Ukrainos pajėgos sunaikino 670 driskių, 12 tankų, 203 šarvuočius, 202 artilerijos sistemas, 3 reaktyvinės ugnies sistemas, 1 sraigtasparnį, 3 žvalgybinius bepiločius, 38 automobilius ir 1 vienetą specialiosios paskirties automobilio. Nežinau, ką vien technika, specialiosios paskirties. Ką tai jie turėjo meni, greičiausiai bus koks vilkikas, kuris atsakingas už sužeistos technikos išvilkimą iš mūšio lauko. Nu, bet čia yra spec technika, vis tiek yra gerai, kažkas patrukdė. Taip. Kas patinka, matosi mūšio lauke, vis dėlto galiu džiaugtis, kad matom vakarietiško rengimo pasekmes, tikrai jos yra teigiamos. Būtent ukrainiečiai pradeda naudoti vakarietišką techniką, jį pristatoma į mūšio lauką, judama taktiškai mažom grupelėm, atakuojama lengvai su ugnies palaikymu, tai kaip priklauso pagal mokymo planą, tą ką jie darė. Atsitraukia, jeigu reikia, veda mūšį į gilumą, manevruoja ir taip sunaikina po priešą. Po biškį, va, tai veržiasi Zaporižiai, tai kadangi ten yra mestos būtent naujos brigados, nauja brigada suformuota, tai va, šitoj vietoj tą ir matome. Lygiai tas pats apie vertinant tuos pačius Telegram kanalus, ten rašoma, kad
sunaikinta daug technikos, bet jos aš neradau. Ta prasme, sorry, jeigu esate tos pusės gerbėjai, įmeskit linkus į telegramos kanalus, meskit, dėkit, noriu pažiūrėti. Tikrai noriu pažiūrėti, ką ten jūs gyrėtės, kiek sunaikinta tos technikos. Galim kaip vertinsim, kaip nevertinsim, vis tiek šiai dienai ukrainiečių sunaikintos technikos pas Rusijos pusė yra daugiau. Estai atliko žvalgybą. Žvalgybą, pasakyti tiksliau, Estijos žvalgybą, galim, nežinau, galite tikėti, galite netikėti su žvalgybininkais, žvalgybininkų nuomonė. Buvo sunaikinta 3 leopardai, jeigu aš neklystu, ir apie 29 kažkas Bredlį. 16 ar 17 patvirtino amerikiečiai, kad buvo sunaikinta. Tai va, tai įsivaizduokim, tai yra sunaikinta, dar nereiškia, kaip ir sakau, kad buvo sunaikinta. Pas rašistus buvo sunaikinta vien tik šią parą 12 tankų, 22 šarvuočiai ir tai yra kiekvieną dieną. Tai įsivaizduokim, santykis yra sunaikintos technikos viens koksai prie 6, prie 7. Tai įsivaizduokim, jeigu ukrainiečiai gavo mažiausiai 350 tankų, imkim viens prie 7, tai vien tik tai jau ukrainiečiai gali prarasti tos 300 tankų, tai pas rašistus bus sunaikinta virš 2000, tai ten tikrai nieko neliks, neskaitant, kad dar šarvuočiai, visa kita, tai aš abejoju, kad pranašumą turi rašistai šitom mūšio fronto linijoje. Todėl netgi jau Telegram kanaluose, vėlgi man patinka jų Telegram kanalai, ten mielą akį skaityti, jų pasipiktinimus, spletkus ir taip toliau. Išleidai, netgi video yra, bet aš nemačiau to video, bet jie skundžiasi, kad matė kažkur video, kai patys rašistai driskius naikina. Tai va čia yra super. Super, reiškia, papildo žuvusių fondą. Neblogai. Aišku, gaila tų žmonių, sakykim, jeigu paklausė dėdės bunkerinio senelio idėjas, kad čia kovosim prieš nacius, nacionalistus, tai, nu, sorry, už idėją reikia padėti galvą. Taip yra. Jums nepasisekė. Netgi patys savi naikina. Tai va dėl to, sakykime, kad bus lengvas prasilaužimas ukrainiečių, nu, galima būtų pasvajot ir aš manau, kad bus tikrai didelis pasipriešimas, jeigu jų pagrindinė kryptis bus ta, apie kurią mes dabar kalbam, tai yra Zaporižė, Bachmutas, Danilovka, tiksliau, dar viena prie Orechovo kryptis, sakykime, Talmačka, Takmačka, bei šita Uhledaras. Laukiam, žiūrim ir iš to mes matysim, kaip viskas atrodo, kaip, kuo visa tai baigsis. Aišku, vienas iš vojenkorų, jų vadinamų vojenkor, tai karinių korespondentų, parašė Šoigų laišką, Šoigų, nu, Prigožino stiliuje, tavo kariai neturi maisto, kur maistas, kur apranga, kur vanduo. Taip, kariai skundžiasi, kad negauna maisto, kad negauna geriamo vandens. Jau netgi užfiksuota dizenterijos atvejai, būtent iš Hersono kareivių, kurie buvo nuvežti į Krymą gydytis. Tai jau yra gerai. Reiškia, kuo daugiau sergančių, tuo mums vėl lengviau. Tai dėl to, galima sakyti, vėlgi nesisakau tos polimo krypties, kad avantiūra, bet buvo mestas desantas vakar, kai buvo susišaudimas, tai galima spręs, kad buvo tikrai mestas desantas. Antras dalykas, kas tvirtina, kad šitoj krypti ruošiamas plasdarmas, arba bent jau galvoja, kad ten mes, tai tiesiog vakarišiai mūšiai, toliau prie Kachovkos buvo susprogdinta sandėlis, ten kažkas sproginėjo, nieks nepatvirtino, bet rašistai vėlgi skundžiasi, kad didelis sprogimas, ilgas degimas buvo ir daug sprogimo. Toliau buvo gilumoj susprogdintas didelis amunicijos sandėlis. Tai kaip įtarė to Storm Shadow raketą pataikė, nes tą stumą tik tai jinai gali įveikti ir padaryti savo darbą. Kodėl kitų raketų kol kas neturi, nebent atakmus įteikė amerikiečiai, kurių mes dar nežinome, nematėme ataskaitose. Tai va šitoje vietoje šita kryptis ruošiama tikrai, ruošiama kažkam. Galbūt bus apgaulingas manevras, bet aš neabejoju, kad ten bus tikrai statomi pontonai atėjus laikui ir vykdomos
puolimas būtent Krymo kryptimi ten. Aišku, ten yra pavojinga gamykla, chemijos gamykla Titan, kurią rašistai užminavo. Pirmiausiai buvo paskleista, kad minuoja, tai iki tol, kol minavo, jie minavo prieigas, bet dabar yra jau užminuota pati gamykla. Kas yra bėda, ten tik tai, nu, kaip sakykime, jie išloš kažkurį laiką, nes ypač vasarą, žinoma, chemijos, kokia chemija, priklauso, kiek dienų garuos. Jeigu, vėlgi, ar pavyks dar sprogimas, mes nežinom. Ar susprogdins jie? Mes irgi nežinom. Mes tik galim daryti prielaidą. Bet manau, kad šitam reikalui bus pasiruošę ukrainiečiai ir greitai susitvarkys su ta chemine nelaime arba ją apeis ir judės toliau. Tai vat, manyčiau, šitoje vietoje galima dėti tašką. Aš minėjau apie lėktuvus, jų galimybės ir artileriją. Norėčiau palyginti, kodėl tą užsiminėjau, ką reiškia 1400... apšaudytų taikinių iš reaktyvinių ugnies sistemų. Ką reiškia? Reiškia labai paprastai. Tai, kad Afganistano, kai buvo Afganistano karas, dar kartą kažkur galbūt minėjau, kad NATO sąjungai darė virš apie 3000 skrydžių. Tai yra oro atakų į numatytus taikinius. Tai reiškia, per parą darydavo 3000 šūvių į taikinius. Dabar mes turim 1400 iš reaktyvinių salvinės ugnies sistemų. Jos yra tas pats, kas lėktuvas. Lėktuvas yra skirtas kam? Pirmiausia, reikia pažiūrėti, kam yra skirtas lėktuvas. Lėktuvas skirtas pridengti oro erdvę, naikinti skraidančius priešo objektus, bei nugabenti raketas į mūšio lauką ir ten paleisti numatytą taikinį. Tai šiam momentui oro erdvė, galima sakyti, pas ukrainiečius yra... Nu, nėra dominavimo Rusijos oro pajėgų, oro erdvėje. Tai šitie lėktuvai nuo to nelabai apsaugos. Nuo šahedų, taip, nuo raketų sparnuotojų, kurios atskrenda naikinti miestų, apsaugos. Bet fronto linijai, sakykime, kol kas aš nematau pliuso didelio, kad jie pakeis kažką tai. Nes jeigu išnaudos būtent reaktyvinės salvinės ugnies sistemas, jie gali pasiekti tą patį rezultatą. Nes ir ten reikia žinoti taikinius. Jeigu jūs nežinot, pilotas neišaus. Pilotui reikalingas antras dalykas paruošti džitakai. Džitakas turi būti tokio mastume, kad matytų taikinį, kad į ten nukreiptų raketą. Tai šitų žmonių jie neturi. Jeigu jie ukrainiečiai pasiruoštų gerus savo ugnies koreguotojus, tos pačius žvalgus, kurie sugebėtų nurodyti taikinius, ką ir dabar puikiai daro, išnaudodami savo visas technologijas, operacinės sistemas, programas, tikrai tiksliai nukreipia į taikinius raketas ir jas valdo. Tai šitoje vietoje aš sakyčiau, galbūt ir apsieitų be lėktuvų, bet susikoncentruotų į planavimą. Į planavimą, informacijos rinkimą. Ko dabar, ką aš matau, bent jau mūšio lauke, sakykime, iš operacijų, kad daug kur užsirauna ten, kur nėra surinkta informacija. Tiesiog aplaidumas ir dar kartą aplaidumas. Tai vykstam į mūšį, nevykdom žvalgybos. Žvalgybinių padalinių nėra. Atėjom, sutikom priešą, mes iš karto... pagrindinės pajėgos sutinka priešant. Tai yra netikslinga tai daryti. Toliau, ką veikia pusę metų? Jie rinko informaciją. Tai reiškia, jeigu rinko informaciją, jie turi. Tada bėda yra kita. Analizė. Informacijos analizė. Tai vat šitoje vietoje aš manyčiau, kad reikėtų jiems pasidarbuoti labiau šitoje krypti, negu vert, kad reikia lėktuvų. Nes jie, jeigu prisimenu metus laiko atgal, verkia, duokit artilerinius pabūklus, mes čia viską padarysim. Gavo. Rezultato nėra. Nu, jisai po biškį kyla. Aišku, nereikia norėti, kad viskas taip greitai eitusi, kaip nori. Mes norim parodyti, kad Rusas nemoka kariauti, bet šiai dienai jis yra tikrai užsispyręs ir laikosi stipriai ir tvirtai. Tai su jo bus ką veikti. Toliau prašė Haimersų virš 500, gavo ten turbūt virš apie 20 kelis Haimersus. Atidirbo puikiai savo darbą ir pasiekė didelį rezultatą. Tai sakykime, kada jie susikoncentruoja į užduotį ir mato, kad nu, galima iš... Pirmiausia, reikia padaryti inventorizaciją, sakyčiau, pas savę sandėlyje. Tai, ką turiu, susinventorizuoti, žinoti jų visas galimybės ir panaudojimo spektrus ir tada išnaudot ir sakyti, hebra, žiūrėkit, man trūksta šito. Manau, tada sąjungai tikrai geriau žiūrės. Aišku, yra gera naujiena iš švedų. Švedai pakvietė ukrainiečių pilotus mokytis ant švediškų naikintuvų Griffin. Nors kol kas jų nėra aptarinėjama gamyba, gavimas į fronto liniją. Aišku, vėl davė artilerijos
sistemų. Tai yra turbūt švediškos šiai dienai Archeris viena pirmaujančių sistemų. Ir visom kitom dar priemonėm padėjo. Tai švedai nustebino šioje vietoje gan stipriai. Viskas. Dėkui, kad stebit mano kanalą, prenumeruojat, spaudžiat like. Taip pat už kontrbį paremimą. Tas fondas nueis į Ukrainą, galiu pasakyti, nes ten, ką aš darau, būtent darau su dronais, apie tai vėlgi galbūt rytoj pavyks pakalbėti, nes rytoj išvažiuoju su pagalba Ukrainai, tai nežinau, kaip pavyks padaryti tą video vlogą, bet pasistengsiu išlaikyti tikrai video vlogą net kelionėje, kiekvieną dieną, kaip pavyks, matysit patys, galėsit vertinti. Tai va, dėkui, laikinkit, dėkit pliusus, jeigu pritarė tai idėjai mano, jeigu ne, minusą ir susitiksim rytoj.